Sveiki, mano Facebook draugai. Šiandieną noriu pakalbėti su jumis tokiu įdomiu klausimu, nes dažnai apie tai rašiau, bet daugeliu yra neaišku. Tai reikalavo papildomo paaiškinimo. Dažnai aš kartuoju, kad pasiekti savo norą ir tikslą mums trukdo trys dalykai. Tai išorinė aplinka, laikas ir kūnas. Tokios dvi, trys didžiausios kliūtis. Ir noriu paaiškinti, kodėl šita trijulė mums trukdo pasiekti tai, ką mes norime turėti. Pirmoji - laikas. Dažnai mūsų mintis grįžta į praeitį, praeityje mes pradedam gailėti savo klaidų. Ir ateina neigiamos mintis, kurios žemina mūsų vibracijas, atitraukia mūsų nuo meditacijų. Vienu žodžiu, viskas, ką galvojame apie praeitį, gailėmės, tokiu būdu laikas. Trukdo mums išlikti čia ir dabar meditacijos situacijoje. Nes kitu atveju mes kartais bijome ateities, galvojame blogiausius scenarijus apie tai, kaip kažkas tai bus blogai, kas atsitiks, mes bijome problemų. Ir tada jau pradeda mus, kaip sakyti, kankinti mintis apie ateitį. Ir vėl mes nesame dabartyje. Tik būtent dabartyje čia ir dabar, kada mes galvojame apie savo naują gyvenimą ir už jį dėkojame, tik tada vyksta tas procesas, kada vyksta dialogas su visata, vibracijos atitinka, atsidaro vartai į pasąmonę, meditacijos metu, jausmai ir visa kita, mes tampam tuo magnetu. O jeigu mes praeityje arba ateityje, mes nesame magnetas, mes nieko nepritraukime ir nieko neprikurim. Ir nesukūrime, dėl to tik tai akimirkoje čia ir dabar mes galime kažką sukurti. Taigi, matote, laikas jisai trukdo, jeigu mes pasiduosime galvodami apie praeitį ir ateitį. Išorinės sąlygos, aišku, mes žinome, kad tai pas mūsų darbai, uždaviniai, planai, vaikai, vaikų būreliai, vairavimai ir visa kita. Ir mes tuo metu tenais vienikiai fizinė pasaulio uždavinius, mes tengiamės padaryti visus dalykus, tai suvalgo mūsų laiką. Ir tuos du mėnesius pakentėti mums labai sunku, nes kai bandysite tris kartus prisėsti prie meditacijų, matysite, kaip prasidės visokiausi reikalai. Taigi išoriniai veiksniai, save izoliuoti nuo įvairiausių įsipareigojimų, saulės nenumirš, žmona nepabėgs, vaikai valstybėje nebus atiduoti, auginti, jeigu du mėnesius paskirsti savo ateičiai, sukurti geresniai ir 10 kartų geriau gyventi patiems ir savo vaikams. Čia irgi reikia pasverti ir pagalvoti, kaip tą suderinti. Išorė, kai visą laiką, žinote, pasikviečia dar ego ir proto intelektą ir tada jau jie tenais prikūrė mums visokiausių dalykų, tai čia irgi reikia pastangų. Na, kūnas, pavyzdžiui, jisai įpratęs yra prie senų streso medžiagų, hormonų, prie senų meditacijos tinklų ir kada mes pradedame keisti savo būseną, kurti naują gyvenimą, kūnas jaučia diskomfortą, nes gauna visai kitą medžiagų kokteilį, negu kurį buvo įpratęs gauti. Ir dėl to jis ten jau visos ląstelės pradeda rėkti, smegenys priverčia duoti komandą, kad vėl mes gamintojame streso hormonus susijusius su išorė, kai reikia bėgioti nuo vaikų iki darbų, kai reikia bėgti į praeitį, gailėtis arba į priekį kažko bijoti.
Ir va, tos streso medžiagų mūsų kūnas pripratęs kokteilį naudoti, mes esam, kaip sakyti, hormonų stresiniai narkomanai. Tai va trys dalykai, kurie stojasi skersai mūsų kelių, kai mes norime sukurti savo gyvenimą ir kiekvienu atveju reikia mokėti taip, suplanuoti savo darbo dieną, kad 2 mėnesius galėtumėte eliminuoti šitas trys kliūtis savo kelyje į naują gražų gyvenimą. Po 2 mėnesių, taip sakysim, tai turėsite 500 tūkstančių savo sąskaitoje, galėsite kartuoti ir kartuoti jau šitą išmokti minčių kūrimo būdą. Ir tokiu būdu gyvenimas pasikeis visais aspektais, tiek laikas, kūnas ir išorė. Kaip sakyti, bus pasikeitę ir problemų kliūčių jau antrą kartą darant tą patį procesą nebebus. Tai jau tokia pirma dalis įžanginė. Dabar pereisiu prie antros dalies.